Sveiki. Alio, girdite mane? Aš manau, jūs visi nutokite, kiek yra pinigų, bet trumpai to vertybėse. Bet pradėsiu nuo to, kad aš manau ir iš savo patirties matau, kad organizacijoje dirbantys žmonės, jūs esate personalo vadovai pagrindę, įmonių vadovai. Iš tikrųjų, įmonė ir turi būti žmonės laimingi, turi būti jie įkvėpti, turi jie jaustis svarbus, turi dirbti oriai ir tai yra teisinga įmonės laikysena. Tikrai nieks nepasakė, kad teisingiausia yra, kada vadovas diktuoja, kada vadovas aiškiai nurodo, kada yra surašyta tabeliuose kelintą valandą, kada turi ateiti, nebent aišku, čia yra fabrikas kažkokia ypatinga specifika. Įmonė turi būti tokia, kurioje darbuotojas turi pakankamai darbo ir tai yra, aš iš savo pavyzdžio matau Tele2 įmonėje, vat pavyzdžiui, įsivaizduok, tai įmonė Tele2. Kainos yra mažiausios, o pelnas didžiausias. Atrodo alogiška, vat kalbėjau su vienu ekonomistu ir jisai sako, klausyk, bet čia aš tokios teorijos nežinau, kaip gali būti pigiausias, bet kartu ir pelningiausias. Ir ne tik, kad pelningiausias, bet surenka apie 65-75% viso į rinkos pelną. Turėdamas mažiausias kainas. Vienintelis operatorius visame pasaulyje, kuris būdamas mažiausio, iškopė į didžiausius ir ne tik, kad iškopė, bet dar ir kopė toliau ir turi virš 50% klientų ir pelno, kaip jau minėjau, apie 70-60% visos rinkos priklausomai nuo metų. Kartais buvo metų, kai ir 90%. Kame paslaptis? O vat paslaptis ir yra darbuotojų įsitraukimas. Darbuotojai, aš tikiu, kad man pasako teisingai, darbuotojai yra laimingi ir darbuotojai iš tikrųjų kovoja už įmonę. Jie asocijuoja save su įmonė. Ir tai yra toks didelis tikslas, kurį reikia pasiekti. Kiekvienam vadovui, kiekvienam personalo vadovui, kad darbuotojai save asocijuotų su įmonė. Tai yra, jis save matytų kaip įmonės dalį, ir kaip žmogų, kuris yra atsakingas už įmonės rezultatus. Nes, nu, pažiūrėkite, reklamos, pavyzdžiui, kada reklama veikia? Jūs žiūrite, televizijoje daug reklamų eina. Kuri reklama suveikia? Daug reklamų gali būti ypatingai drastiškos, pastebimos, tai vadinamos krūtos reklamos, muzika, vaizdas, kraujas, dar koks nors vaizdas. Jūs pastebėjote, bet jūs to produkto neperkat. Neperkat todėl, kad jūs savęs neasocijuojate su tuo. Žmogui yra ypatingai svarbu save asocijuoti. Ir aš prisimenu, kai nusamdė mane į Tele2, aš galvojau, nu koks yra va teisingiausias principas, kaip nuo ko pradėti, tas personalo valdymo principas. Ir galvojau, aš pradėsiu nuo to, ką žinau. Nuo krikščioniško principo elgis su kitu taip, kaip nori, kad su tojim elgtųsi. Ir žinot, aš jums pasakysiu, tai yra didžiausias pelną nešantis veiksnys. Nes kiekvienas iš jūsų ir aš pats noriu, kad su manim elgtųsi taip, kaip su savim elgėsi vadovas. Jeigu save lepina, tai ir mane lepina. Aišku, negerai, kai viršininkas savęs nelepina, tai irgi jau negerai, nes jau pradeda ir darbuotojai nelepinti. Bet jeigu viršininkas yra sveiko proto, normaliai mąstantis, tai jis ir savim pasirūpina, bet ir pasirūpina ir darbuotojai. Ir darbuotojas tada jaučia, kad jis yra svarbus. Net, aš manau, pati pradžia prasideda jau nuo samdymo. Kaip samdai darbuotoją? Kaip tu jį žiūri ir ko tu iš jo nori? Nes čia yra didelis skirtumas, kaip mąstyti. Galima įvairiai mąstyti samdant darbuotojai. Pasižiūri, man reikalinga tokia pareigybė. Į tą pareigybę man reikia užpildyti žmogų. Bet čia yra neteisingas požiūris. Teisingiausias požiūris reikia žiūrėti į žmogų, kuris ateina į interviu. Aišku, jeigu kvalifikacija atitinka, yra keletą kandidatų, tada žiūri, o ką tas žmogus gali dar įmonei duoti. Ar jisai pirmiausia turi pašaukimą dirbti toje vietoje, į kurią tu eimi, tą žmogų. Jis gali būti ten protingiausias, bet galbūt tas darbas jam neįdomus. Nu ir supūdysi žmogų toje vietoje. O galbūt paimsi naują studentą, jauną žmogų, bet tu matai, kad jam akis dega. Jis mėgsta, myli tą darbą. Ir tada viskas tarpsta jo rankose. Kitas dalykas, ką Tele2 mes pritaikėme, tai imam labai nedaug darbuotojų.
O nedaug imam tam, kad žmogus savo darbo vietoj būtų orus. Jisai žinotų, kad jis yra atsakingas už savo sritį ir jam nereikia su dar vienu komandos nariu, o dar blogiau, jeigu su antru komandos nariu, o dar blogiau, jeigu su trečiu, tartis ir daryti. Įsivaizduokim analitikas. Analitikas pradeda analizuoti. Jis padaro savo išvadas ir jeigu jis dar turi dar vieną viršininką, o tas viršininkas turi dar viršininką analitiką, kas gaunasi? Tam pirmam galiausiai dzin. Galvoju, jūs ten savo viršų ir spreskite. Ir ką gaunat? Žmogus nulis, neduoda rezultatų. O jeigu nuimat visus kitus viršininkus, paliekate tą vieną žmogų ir jisai žino. Wow, jeigu padarysiu klaidą, tai gali ir spyris pareiti iš ekną. Suprantat, kaip yra? Žmogus yra atsakingas už savo darbą. Nuo pradžios iki galo. Ir ar tai nepagarba žmogui? Reiškia, tu iš karto priori pasakai, aš tavim pasitikiu. Aš tave nusamdžiau, nes tu šitoj vietoj tinki. Tu esi tinkamas darbuotojas. Bet jeigu tu padarysi klaidą, o, aš stebiu. Tai dėl žmogus nori aukti, žmogus tada ir pasilieka po darbo, žmogus tada eina kalbasi su kolegom, renka informacinės ir žino, už jo nugaros nieko nėra. Nes va, tyrimas buvo padarytas, Tele2, prisimenu, prieš 15 metų buvo tyrimas superinis. Buvo atrinktos 4 grupės darbuotojų ir jom buvo duota ta pati užduotis, tik skirtingas laikas. Pirmai grupiai buvo duota 5 minutės, tada pusę valandos, tada 2 valandos ir 4 valandos. Tai geriausiai darbą padarė ta grupė, kur turėjo pusę valandos. Antroji vietoj, kur 5 minutės, trečioji vietoj, kur 2 valandos, o blogiausiai ir praškai net ir nepadarydavo darbo tos, kur turi 4 valandas. Tai reiškia, kuo daugiau žmonių grūda tai vieną vietą, tuo ir darbą blogiau padaro, ir nelaimingesni, ir įmoniai yra blogas rezultatas. Norint, kad darbuotojai tikrai verštųsi ir kovotų už įmonę, nes tai yra iš tikrųjų galutinis tikslas, ką mes norime pasiekti. Nes tik tada darbuotojas iš tikrųjų savo potencialą atskleidžia. Tada yra prasmė samdyti vat, būtent tą darbuotoją, kad jisai padarytų viską, ką jis gali padaryti geriausiai. Ir tai yra iš tikrųjų ir džiaugtas įmonėje, bet labai svarbu vadovo vaidmuo. Vadovas turi būti toks aiškus, aiškiai tiksliai pasakyti, ką įmonė turi pasiekti ir nemeluoti darbuotojam. Nesakyt, kad viskas gerai, mes dar sieksim to. Ir jeigu staiga darbuotojai pamato melą organizacijoje, viskas, netiki nei vienu žodžiu. Labai greitai ir paprastai. Bet jeigu jie mato, ir kad mato, kad viršininkas turi aiškią viziją, ir ją labai tiksliai suformuoja, ir žmonės žino, ko reikia siekti, tada yra dar vienas jėgos šaltinis organizacijų. Nes tada žmogus žino, ką jis gali prisidėti. Jis jau pats masto. Kiekvienas žmogus masto. Ir, pavyzdžiui, Tele2-ose mes per susirinkimus sakom, žmonės mastom visi. Negali būti, kad tik tai vadovai masto, nes jeigu masto tik vadovai, silpna organizacija. Kiekvienas turi mąstyti. Ir kai buvo krizė, prisimenu, ten 2009 metais tikrai baimė buvo, kas išliks, kas neišliks, tai įmoniai susirinkom ir sakėm, nuo šiol viskas turime susiimti, yra labai blogai, labai pavojinga situacija, nežinom kokia ekonominė situacija, ar žmonės pirks, nepirks ryšį, nebuvo aišku. Bet kiekvienas kovokime už savo šeimą, už savo darbo vietą ir ateidami į darbą turime žinoti. How do I make a buck today? Kaip aš uždirbsiu savo dolerį šiandien? Ir va čia svarbu, kad kiekvienas net valytas žinotų, kaip jinai įmoniai suteiks papildomą naudą, kaip uždirbs tą eurą, tą dolerį, tą litą kiekvieną dieną. Ir jeigu tą įmanoma pasiekti, tai tikrai patikėk, tai yra didžiulė, didžiulė jėga. Tada organizacijai, tada nereikia viršininkui ganyti žmonių. Žmonės ateina ir sako, aš noriu dar tą padaryti. Ir čia nesnei su vienu tokiu garbiu pažįstamu žmogumu sakiau, jisai sakė, o ką jūs Tele2-ose neturite iš ryto 5 minučių susitikimo? Ir aš tada pagalvoju, aš iš vis neprisimenu per paskutinius 10 metų tokių susitikimų. Nereikia tokių susitikimų. Dėl to, kad žmonės patys eina pas savo viršininką. Tada direktoriai ateina pas mane. Mes norim tą daryti, tą pastebėjom. Nes tai yra žmonės laimingi. Kai žmogus laimingas, jis yra nepaprastai daug padarantis. Bet čia yra didelis darbas.
Žinot, kaip pasėjai sodą, pasodini sodą, jeigu tu jo neprižiūrėsi, kas bus? Ir pikžolės užaugs. Todėl turi būti aiški tvarka, griežta tvarka. Neleidžiama irgi prižiūrima, kad darbuotojai nei prie kavos per daug ilgai nesidėtų. Aišku, nieks nevaiko. Ačiū Dievui, yra gera situacija pas mūsų įmonėje. Nevaikom, leidžiam, tikrai perkam ir gerus produktus, ir kavą, viską, bet tikrai griežtai prižiūrime. Jeigu matome, kad yra kažkoks neigiamas poslinkis, o prasidėjo pletkavojimas, bank kerti iš karto, griežtai aiškiai. Taip, čia yra labai svarbu. Svarbu prižiūrėti, kaip geras sodininkas žiūri, kas išlindo, pikžalia, to roundup, ar koks ten baisus tas skistis, užpili, viskas. Blogėdis numirė. Todėl, bet mano mintis pagrindinė yra, kad organizacija, ačiū, kad organizacija ne tik gali būti, bet tai yra būtina. Tai yra mūsų kiekvieno darbas ir mūsų yra pareiga, dėl to mes einame į darbą ir jūs kaip personalo vadovai turite patarti vadovom, kad yra galimybė ir jinai labai lengvai pasiekiama. Tai reikia labai sąžiningai žiūrėti kaip į savo. Jeigu kitų noras yra rūpintis darbuotojui, rūpinimas nereiškia lepinti. Reiškia jam suteikti ores darbo sąlygas ir iš jo tiek reikalaut, kiek jis neįsivaizdavo, kad šio gali pareikalaut. Ir staiga tas darbuotojas atsiskleidžia. Ir kai jisai auga, darbuotojas auga ir įmonė. Ir čia nėra geresnio tai, kaip čia sako, gera spiralė, kai geras rezultatas, tada visi labiau patenkti dirbu. Aš džiaugiuosi, kad tu džiaugiesi, kad aš džiaugiuosi, kad tu džiaugiesi. Mačiau jokingą tokį paveikslą. Tai čia yra labai, labai svarbu. Tai aš vat ir noriu paraginti, kad nenusivilkit, jeigu nėra tokia situacija, jinai tikrai yra pasiekima. Bet reikia pradėti nuo pradžių. Aiškus įmonės tikslas, aiški komunikacija, teisinga, nemelaginga, gera alga darbuotojai. Nes tai irgi yra sąžiningumo dalykas. Įmonė turi būti sąžininga ir mokėti algą, jeigu aišku gali. Įvairių situacijų, kartais būna sunkesnė situacija, negali, bet dažniausiai jau dabar ekonominė situacija geresnė, gera alga ir tada ori darbo aplinka. Ačiū, viskas.